Tai Hebrid, dabar bus labai toks atsakingas momentas. Oi, tai mus labai paigoja, super. Mes mėgstam iššūkius. Kažin ar išlaikysim, yo motherfucker! Check it! Move your car car ass! Move your car car! Pajauskit ritmą. Aš parodysiu jums pirmą posmą, o po to varysim, okei? Jo, mes pasiruošę senį. Ajo, ajo. Pajau, pajau. Olas palaiko, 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 davai! Čia! Dauguma, kas vyksta aplinkui, mane patinka, kai alkoholis atpinga ir pienas brangsta, kai nuvalai ir apstinga. Vėl pavėlavau dėl apsaugininko pikto ir iš tikro nereikia man į nano, nei mikro. Atsikniskit su reklamom, nežadinkit rygo. Prašau labai, mane patinka taip, kai smirta plutokratai, kvepia ubagai. Mane patinka, kai už akių man spjaudau ir kai žiūri alkanas, kaip satus valgau ir kaip būna šalta. Ir kaip būna karšta, mane patinka, kai tušia ir lėsi per kraštus. Ir nepatik man prieštarauti ar pataikauti. Mane patinka idėjas apžaisti ir apgauti. Mane patinka, kai nepatinka nuolatos. Ir viskas man patiktų, nebūtų šitos dainos. Pozityvi daina, tai ne šita. Jėsi per švenus, geriau perjungi ją. Arba tik iš čia, skriskime nulį. Nulis populiacijos ir negatyvo nulis. Pozityvi daina, tai ne šita. Jėsi per švenus, geriau perjungi ją. Skriskit veiksdės savo raketą, nėra ten populiacijos ir negatyvo nėra. Yeah, tu polenkas, o aš lietuvis, tačiau matai mano rankoje nežuvis. Aš galiu tau sakyti visokius tekstus, aš žinau, kas man patinka ir žinau, kas bus. Ha, aš galiu repuoti, galiu sakyti, man svarbu nereikia net skaityti. Žinoma, svarbu dėlioti mintį raiškiai, o po to, kad netrūkstų raiščiai. Aha, aš mėgstu pasparduoti visada, pažįstu ramą kilogramą. Aha, labai daug čia matau kamerų prieš akis. Įdomu, ką Facebook'e mums pasakys. Mes žinom, live transliacija vyksta ir niekas čia gargarę susirinkęs nepyksta. Kažkas alutį kuršnoja, kažkas ne. Bet mes čia kaip viena šeima. Yeah. Kaip viena šeima. How does a bastard orphan, son of a whore and a Scotsman, dropped in the middle of a forgotten spot in the Caribbean by Providence and poverty and scholar, grow up to be a hero and a scholar? The $10 founding father without a father got a lot farther by working a lot harder, by being a lot smarter, by being a self-starter. By 14, they placed him in charge of a trading charter, and every day while slaves were being slaughtered and carted away across the waves, he struggled to get his got him. His heart, he was longing for something to be a part of. The brother was ready to beg, steal, borrow, or bottle. Hurricane came and devastation reigned. A man saw his future drip, dripping down the drain. Put a pencil to his temple, connected it to his brain, and the roses was his reign, the testament to his pain. Positive daina, tai ne šita. Jis ypač vėlų geriau perjungia. Arba tik iš čia įskris kino nulį. Nulis populiacijos, negatyvo nulis. Negatyvo, tai ne šita. Jis ypač vėlų geriau perjungia. Skris kino išdės su savo raketa. Nėra ta populiacijos, negatyvo nulis. Black Biceps on the stage. Yeah, Justas in the house. Black Biceps in the house. Ramos Kilogramas in the house. Make some noise, motherfuckers. Yeah, mes galim čia visi repuoti. Mes galim būti čia gargarę ir gerai kaifuoti. Galiu žodžiu sakyti, kaip minti. Svarbu, mes galim vienas kitą pagaminti. Mes galim pagaminti dovanas prieš kalėdas. Per kalėdas būna net ir bėdos. Kalėdas persiryja visi, o vaikai žiūri, knysasi. Po eglutėje ieško dovanų įvairių. Ir žiūri,
žinoma, džiaugiasi dėl jų. Net norėčiau aš gauti tokią garbošką, kur kas geriau nei gauti per kalėdas ošką. Jo, mes galim parepo toliau, man įdomu, ką aš čia dabar taip susakiau. Ha, mes turim vieną arba du mikrofonus ir turim čia su kamerom ne tų fonų. Hei, mergina, aš matau tave labai gerai, tau tinka ši kamera tikrai. Gal tu norėsi pasidaryti programėlę? Ha, šį vakarą tu būsi susivėlus. Jau, 1, 2, 3, 4, ho, mes galim pakelti rankas. MC Bružas in the house! Make some noise! Black Pizza! Davai, davai, davai! Black Pizza! Move your fucking tree!